Sveikučiai, šiandien esu pas savo prie garažo. Draugelis atvarė šeštuką, sako, reikia padaryti jį truputį greitesnį. Tai kypsime į darbus. K20. Mėginsime sudėti tai per vieną parą grubiai. Daugiau mažiau viską kaip ir turim. Jeigu atkreipsit dėmesį, įdėta mechaninė vairo kolonėlė. Taip pat įdėtas penktuko traversas su svirtimis. Man beliko šiek tiek prasivalyti, pašalinti nereikalingus laidus ir mėginti kelti variklį. Be abejo, prieš tai reikės prisukti pagalves ir kolega manęs dar prašė pagaminti šį laikiklį vairo kolonėlį. Ir antras dalykas - pakeisti vairo traukių antgalius į naujus. Na, tiesiog, kad po to nereiktų to daryti antrą kartą. Kimbam į darbus. Taigi dabar pašalinsiu tuos laikiklius. Iš tiesų aš juos tik tai gražiai nugręšiu, kad po to galėčiau privyrinti pagal EP3 radiatorių. Tai bus šiek tiek plačiau. Taip. Na, pamatysite patys. Taigi pašalinam laikiklį keleivio pusėje, šiek tiek nugrėžiau, šiek tiek nupjoviau, biški buvo rudžiu, tai dar biški, dar šiek tiek sudartinių šepečių pašveisiu ir tuomet užgruntuosiu ir po to uždažysiu. Dabar reikės keltis į šitą pusę. Turiu originalų penktuko šitos pusės laikiklį, pradžiai gal atsinešiu jį pamatuosiu. Taigi, radau penktuko pagalvės laikiklį, jį privirinsiu šitoje pusėje. Opa, kažkaip taip bus. Dabar reikia, kaip matau, pašalinti trumpam vamzdelius ir laidus ir tuomet žiūrėsime, kas čia gaunasi. Man regis dar tos reikės viską nugręžiuoti. Plaktuko, šiek tiek grąžto. Nuėmėm šitą nesąmonę. Tai dabar reikia apšveisti, pagruntuoti. Ir matyti šiandien ties čia ir baigsiu. Deja, bet vakar gavosi padirbėti tik keletą valandų. Šiandien grįžau prie darbų prie Civiko. Iškart nedelsiant puoliau ir atsakau vairo traukių antgalius. Dabar juos dar atsuksiu nuo vairo kolonėlės ir pakeisiu naujom. Automobilį, manau, paliksiu pakabėti kol kas taip. Prisuksiu variklio pagalves, kurios yra mano paties gamybos. Ir nuplovus variklį mėginsiu jį pagaliau įkelti į vidų. Taigi, uždengiau generatorių, kad nesušlaptų per daug jisai. Uždengiau oro sklendę. Dabar išpurkščiu chemiją ir švelniai nupūsiu. Vaizdas iškart turėtų pagyvėti. Žiūrim, kas čia gaunas.
Na, dabar atrodo kiek gyvesnis. Išdžiuos iki galo. Cool. Jau pagalvės paruoštos. Toj prisukam jas. Šita pagalvė gražuolė dedasi į keleivio pusę. Klausimas, ką reiškia HM? Hard metal. Nes sunkios. Tai jinai užsikala čia. Čia reikia šiek tiek jėgos. Jinai va čia užsideda. Tuomet kiaurai persigrėžia varžtais ir prisisuka. Galia irgi prisisuka ant 3 varžtų. Ir čia reikės privirinti laikiklį. Jau kai kelsim variklį, tuomet prisukti kampinę, trikampinę pagalvę. Na ką, puolam į darbus. Taigi, pagrindinius tvirtinimus kaip ir prikabinau. Šit kronšteinas čia, galinis ten. Dabar einu pasikabinsiu greičių dėžę ant variklio. Juos atsivešiu čia ir pabandysim įtvirtinti. O tuomet kipsime prie šio kronšteino virinimo. Prie kėbulo. Ir matyt bus pusašiai, išmetimo kolektorius, laidai ir bum bum.
Taigi, variklis kaip ir beveik pilnai kabo. Čia viskas užtepliuota, uždažyta ir panašiai. Reikia dabar įdėti pagalvę, prisukti ir dėsim pusašius. Taigi, šiek tiek patobulinau vakuumo žarną stabdžių puslei, liko tik tai pajungti, bus tai vakuumas. Ir antras dalykas, tai pašalinau nereikalingą laikiklį iš šios vietos ir dabar šiek tiek vamzdį kilstelsiu ir prisuksiu, bet kad prisukti reikia šiek tiek padidinti šią skylę ir tuomet čia su 12 varžtuku prisisuks ir tinkamai viskas laikysis. Taigi vienas variantas pirkti specialų troso laikiklį arba šitą šiek tiek pamodifikuoti. Žodžiu, nusipiešiu 2 linijas, išpjausiu tokį trikampiuką, palenksiu kiek reikia, prisivyrinsiu ir įsižiūrės tiesiog, bus maždaug kaip tie parduodami. Na, vaizdelis šiuo metu maždaug toks. Pritvirtinamas gazas sklendės laikiklį. Uždėjom radiatorių laikinai. Padarėm sankabos vamzdelį. Viskas iš originalių dalių. Reikėjo patrumpinti šiek tiek vamzdelį, jį nulenkti, nuvesti žemyn. Ir pajungti. Gazo troso sklendės kol kas lieka šis, tačiau reiktų įdėti nuo 1.5 Civico, jis yra ženkliai trumpesnis, realiai eitų taip, būtų daug geriau. Kadangi šeimininkas norėjo sutalpinti šifterį po visom plasmasėm, tai aš šiek tiek gudriau sugalvojau šį sykį ir iš viršaus primontuosiu, privirinau veržles, jisai užsideda štai va šitaip. Prisisuka, viskas telpa ir originalus dėklas ir be abejo visas štifteris įdėtas. Taigi išsipjovėm iš metalo lakšto padą, kaip matau jį reikės šiek tiek patrumpinti. Tai su žymekliu atsižymėsiu, kiek kur kam. Ir tada jau iš 10 mažučių skylučių ir ant specialaus hermetiko pasodinsiu, kad gražiai būtų savo vietoje. Taigi, shifterių vieta paruošta, viskas gražu. Dabar prisukam ir viskas gal surenkam.
Tai ką, šifteris sumontuotas, trosai pravesti, ten skylutę padarėm, viskas junginėjasi. Liko sudėti apdailas, dapilti alyvos į greičių dėžę, nes šiek tiek truko, ir užmetus laidus užkurti. Hondata paleista, keišam raktelį. A few moments later.